psichologo komentaras. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Čia Andrius Kaluginas. Šiandieną komentaras apie pasitikėjimą. Pandemija paskatino ekonominę krizę ir apnuogino politinę. Ji tapo politinių ir ekonominių manipuliacijų įrankiu. Tačiau ji parodė dar vieną labai svarbią krizę – pasitikėjimo krizę. Kuo galime pasitikėti šiame informacijos sraute? Ekspertais, žiniasklaida, propaganda, statistika, savo akimis, savo aplinka, reklama, politikais, valdžia ar socialiniais tinklais. Atrodo, kad iki galo pasitikėti negalima niekuo. Kodėl? Nes dauguma žiūri ir gina tik savo interesus. Visuomenėje vyrauja susvetimėjimas, didėja ne tik atotrūkis tarp įvairių gyventojų grupių, bet ir individuali socialinė distancija. Būtent šie dalykai lemia pasitikėjimo krizę. Padėk sau pats. Gali pasikliauti tik savimi. Niekam negalima tikėti. Šios nuostatos tapo šiuolaikiško gyvenimo simboliais. Individualizmas iškeltas į absoliučią vertybę. Saugiau šiandien yra nepasitikėti. Nūdien mes pasitikime technologijomis labiau nei savimi, gandais labiau nei faktais, formalia sutartimi labiau nei garbės žodžiu. Pasitikėjimas. 21 amžiuje šis žodis skamba senamadiškai. Šiais laikais atsargumas yra kur kas svarbiau už nuoširdumą, o ryšiai su visuomenė, reklama, technologijos svarbiau už tiesą. Bet gal čia nėra ko stebėtis ir gailėtis? Juk dažnai mes patys esame to priežastis. Dosniai žerdami pažadus, siekdami greitos naudos ar tiesiog dėl savisaugos, mes neapdairiai aukojame pasitikėjimą vardan trumpalaikių tikslų. Taip, gyvename politinių technologijų ir ekonominių modelių laikais. Politika lemia pinigus, o pinigai – politika. Štai toks gaunasi užburtas ratas, o tiksliau – tai yra dvimatė plokštuma. Joje nepatogus kalbėjimas apie visuotinį nepasitikėjimą vis plačiau pakeičiamas laiminga kalbėsena apie kompensacijas, socialinę įvairovę, kiekvieno žmogaus svarbą ir visuotinę gerovę. Tačiau jei viską matuosime tik pinigais ir politinių reitingų rodikliais, liksime tos dvimatės plokštumos įkaitai. Tam, kad gyvenimas būtų ne plokščias, o labiau panašus į tikrovę, reikia trečios dimensijos. Ši būtinoji trečioji ašis tikram gyvenimui matuoti ir yra pasitikėjimas, arba kitaip tariant, žmogiškumas. Pasitikėjimas – tai visuomenės socialinio kapitalo ir bet kokių santykių pamatas. Tai minimali socialinė distancija, artumas ir saugumas. Iš esmės, tai yra visuomenės klijai. Per pasitikėjimo ašį galima nesunkiai pamatuoti savo socialinį kapitalą. Sužinoti, ar stipri jūsų asmeninė trečioji ašis, padės atsakymai į du klausimus. Pirmasis – klausimas sau. Ar yra žmonių, kuriais galite pasitikėti bent 90%? Jūsų vaikai, tėvai, antroji pusė, draugas, kaimynas, darbo kolega, kunigas, psichologas, Seimo narys, seniūnas. Kas tie žmonės? Jei sąžiningai įvardinote nors vieną žmogų atsakantį šitą klausimą, kuriuo galite pasitikėti 90%, jūs galite būti ramus. Jei įvardinote kelis žmonės, esate laimingas. O jei daugiau nei 5, esate labai turtingas žmogus. Dabar kitas klausimas ne apie kitus, o apie jūs pačius. Kas gali drąsiai pasitikėti jumis? Tačiau į šį klausimą vien tik jūsų pačių nuomonės neužteks.
ar išdrysite apie tai paklausti kitų. Kuo daugiau žmonių atsakys teigiamai, tuo didesnis jūsų socialinis kapitalas. Nepasitikėjimą lemia apgavystės, išdavystės, melas, išnaudojimas, sulaužyti pažadai ir nusivylimas. Tačiau svarbiausia tiesa yra ta, kad pasitikėjimas prasideda nuo mūsų pačių. Auksinis pasitikėjimo standartas skamba taip. Nežadėk, jeigu negali padaryti, ir padaryk, jeigu pažadėjai. Gyvename visuotinio nepasitikėjimo laikais. Nepasitikėti yra įprasta ir net madinga. Todėl galite vadinti mane senamadišku idealistu, bet aš vis dar tikiu pasitikėjimo atgimimo galimybę. Toks gyvenimas. Čia buvo Andrius Kaluginas, Lietuvos kognityvinės elgesio terapijos asociacijos narys. Gražios ir lengvos jums dienos, gražios ir turiningos jums vasaros gerbiamieji. Priminsiu, kad šio ir kitų komentarų įrašus galėsite rasti Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt, o savo laiškus rašykite man į elektroninį paštą andrius.kaluginas@gmail.com. Psichologo komentaras.